susitinka lyderiai lygos, tai yra Kauno Žalgiris. Atvykęs čia į Panevėžio Dzido areną, 19 pergalių, vienas pralaimėjimas ir Panevėžio Lietkabelis Medžianas. Taigi, tokie yra starto penketai abiejose ekipose, gražus perdavimas Jevtokui, jis įrašytas ir Kevinas Pangosas. Jau beveik pusė pirmojo kelnio yra sužaista ir kol kas matome visiškai nugarą į krepšį. Prieš Volinską buvo atsidūręs šį kartą Tarolis. Lukauskis gražino kamulį puikiai Tadu Rinkūnu. Gerai, Lietkabeliui perima kamulį panevežiečiai. Ir Sumas Galbikas krauna kamulį iš viršaus. Renaldas Seibutis, dar kartą Lukas Lekavičius į kraštą. Čia vėluoja prie Ulanovo. Viljamsas iš toli metą ir pataiko Jurgis Laurinavičius. Jurgį Laurinavičių kreipėsi Antanas Kavaliauskas. Jų nuomonė buvo žaidybinis, kai buvo pataikyta Edgar Ulanovui. Teisėjai nematė, kad buvo šiek tiek kraujo ir rungtyniavo šioje komandoje. Po to išvyko į užsienį ir nusprendė Lietkabelį su juo pasirašyti. Oi, koks blokas, Augusto Lima. Minutė 23. Iki trečiojo kelnio pabaigos. Šuštapas Labrinovičius, metimas taiklus. Ir stengsis daryti pralaimėdami šį kelnį 15-17, o dabar praranda kamulį. Lietkabelis ir Brokas Motomas dar spėja pelnyti 2 taškus. Lekavičius. Antanas Kavaliauskas šokdina varžovo ir 2 taškai. Tiesiog puikus Kavaliauskas. Tarsi dar vienos Eurolygos rungtynės. Lima Australas su 15 taškų. 2 Australai aikštėje, vienas Žalgiryje, kitas Lietkabelyje. 68-68, Ulanovas, kairia ranka, Benas Medžianas, dar kartą Kšištofas Labrinovičius ir vėl beje prieš jį Artūras Milaknis, taigi ne kartą rungtynių pabaigoje turi ūgio persvarą. Lekavičius stato užtvarą jam ir štai čia pražanga metant iš 3 taškų. Pataiko 2 baudas Lekavičius, pataiko ir 3. Lukauskis gražins kamulį į žaidimą, Galdikas, Skučas, Viljamsas ir Medžianas aikštėje. Jeigu Lietkabelis atakos nesuras, be pratesimas, bet čia štai taip, pergudrauja savo varžovus. Panevėžio Lietkabelis, Artūras Milaknis gali dabar išplėšti pergalę, bet jo metimas nėra taiklus, taigi Lorenzo Viljamsas fantastišku prasiveržimu padovanoja Lietkabeliui pergalę 79-77.